get a naked play too close to one of Phil Cassidy's moonshine stills. Shit, Phil. You drink that stuff? Hell, you don't have to drink it. Just a good whiff will set you off. Listen, Phil, you said you could fix me up with some firepower. Sure thing. There's some Mexican gunrunner been doing me for business of late. He does his weekly run about now. Hey, ram his hardware off the back of his trucks before he goes to ground. And you'd be doing me a favor while you're at it. Then finish him off. Ką, sveiki, su mumis Vytautas ir aš Džiu Vaisyt ir mes šiandien pradedam nuo to, kad aš, kaip čia jums pasakyt, grįžtu į YouTube'ą, turbūt. Aš netgi nežinau, ar aš iki galo grįšiu ar ne. Bet tikiuosi, kad grįšiu. Vienu žodžiu, jie jau iškvietė pastiprinimą, ale bet juos galima visus taip nutrenkti ir dėti ant jų visiškai. Taip. Dabar žiūrėkit bairį. Jeigu jūs va, tai va, pavažiuosit į priekį ir opa, apsisuksit va taip ir... Viskas dabar greitai. Сука. Вот и вискас. И видим. Что миссия погалёв. И реке добрыш саугу тик ты. Юс не зевус дует кияга шанчёв. Лыко. Проляйдал. Эх. Ar taip ilgai aš vieną misiją neperėdinėjau? Tommy, it's Phil. Now cut out all the reminiscing crap and listen to me, you hear? Good. I got me some extra strength moonshine nearing fermentation time and I was wondering if you fancy having a shot. Seriously, Tommy. Mm-hmm. If you like a drink or if you need to strip paint, this stuff will make a man out of you. Sure did out of me, even though I can't see out of one eye. I'll be waiting for you. Ok, mes išsaugoti, kad progresas įsisaugotų. Na tai ką, turbūt arba ne. Norėjau pasakyti, to jau pasijungsiu, bet ne. Davažiuosiu ir taip. Viskas ok. Dabar aš patylėsiu, jūs pažiūrėsit filmuką. Hey Phil, how's it going? Hey Tommy! How you doing? It's been too long. I swear you should lay off that boomshine, man. It smells like paint stripper. It's making my eyes burn. Shh, Tommy. Hey, come over here because there's something I want to show you. Something. Oof, God, should I be able to smell that from way over here? Don't you worry about the smell, Tommy. You just watch this. Shitty, cheap badness or something. There's some more on the bench. Ta-da!
him! Nu suprantat kokia čia misija. Jeigu suprantat, spauskit like. O jeigu ne, tai sėkmės. Mum. Man. Irgi. Atrodo netoli važiuot, bet šakis. Bus sunku toj. Nerealiai lengva. A tai vat ir to jaus. Mes jau jį atvešim. Į ligoninę jisai nepanorėjo. Į ligoninę jisai nepanorėjo, nes jie iškviestų mentus. O čia va, vienu žodžiu, nelegalus daktaras yra. Nu, kaip visuose filmuose. Kiekvienas šitą mafijos narys turi savo daktarą. Bet čia ne mafijos narys, bet vis tiek. Galima prilyginti prie to. Ok. Sekundę. Turėtų kažkas tai man paskambinti. Taip. Būtent paskambinti. Aha, į Versetti vilą ir ten jau turbūt atsisveikinsim. Nes toliau turbūt reikės, kad šitą mes pirktume biznį. Ir jį pereidinėtume, bet aš tai padarysiu be jūsų, nes tai labai užknisančios misijos ir labai paprastos. Nu, kai kurios paprastos. O kai kurios realiai nufilmuosiu, nes, tarkim, taksi misija, tai yra realiai kaip siužetas. Ir ten reikia labai daug laiko netekti. Na tai ką, aš sakau jum ačiū, kad žiūrėjot. Iki pasimatymo. Rate komentuokit, pranksit, paskit, like ir dalinkit su draugais Facebook'e.